Po 4 iškovotų pergalių iš eilės lietuviai ketvirtadienį rungtyniaus su Libano rinktine. Abiems komandoms šis mačas jau nieko nelems. Lietuvos rinktinė net ir pralaimėjimų atveju užims pirmąją vietą D grupėje, o Libanas jau prarado viltis patekti į kitą etapą. Šios rungtynės bus daugiau garbės reikalas, tačiau tai nereiškia, kad lietuviai nekovos dėl pergalės. Po mačo su Prancūzija sakė nacionalinės komandos žaidėjai. Čia nieko nebelems nėra. Mes turim išlaikyti tą savo kaip laimėtojų, kaip pasakyti, kad į mumis žiūrėtų kaip į laimėtojus, nesvarbu prieš ką lošiam, turim išlaikyti mes tą lygį ir turim žaisti su bet kuria komanda. Negalim atsipalaiduoti ir negalim ten prieš Iraną gale vienu tašku laimėti. Čia to negali įvykti rytoj. Libaną tai yra, ne Iraną. Žaisim laimėti, mes turim laimėti, vis tiek tai yra, kovojam dėl savo vardo, jį reikia apginti ir neatiduoti niekam tų pergalių. O tai aišku, tikėkime, kad tai bus proga pažaisti žaidėjim, kurie gal šiek tiek mažiau žaidė po kol kas. Bet vis tiek išlieka tikslas laimėti, tai varžybų atiduoti negali. Mače su Libanu gaus galimybę atsiskleisti ankstesnėse rungtynėse mažiau rungtyniavę krepšininkai. Spėjama, kad aikštelėje nepasirodys traumas besigydantis Robertas Javtokas ir Simas Jasaitis. Kęstučio Kemzūros teigimu, komanda, kaip ir anksčiau, kovos tik dėl pergalės. Tai nereiškia, kad mes einam pralošti, mes eisim kautis, bet aš manau, kad, kaip jūs sakėte, daugiau bus šansų duodama tiems, kurie mažiau žaidė. Vaikit, nereikia tų forų čia ir viskas, matėte, moka visi žaisti ir reikia gerbti kiekvieną varžovą ir mes tą darysime. Ir jie pagal savo galimybės, bet jie ir taktinių ten įmantrybių visokie, kai telioja gynybas, nėra taip paprasta. Žinokit, nėra taip paprasta. Visada atrodo, kada laimė, oi kaip yra, nėra paprasta. Reikia įdėti nemažai daug pastangų, kad atrodytų, kad paprasta. Tuos nepaprastus sunkius dalykus padaryti paprastais. Bet nebus lengva. Aš nežinau, kiek jie mobilizuosis, bet aš tikiu, aš žinau tą trenerį, pažįstu. Tą Baldwin, kuris buvo Naujosios Zelandijos vyriausias treneris. Aš žinau, kad jis padarys viską. Žinau, kad jis padarys viską, kad nuteikti vyrus, kad jie aploštų Lietuvą ir jie imsis visokių taktinių gudrybių. Ir jeigu tik išeisiu su mintim, kad foros kažkokios, ar užmėtysim kepurėm, tai esi nubaustas tą pačią minutę. Libano rinktinės vyriausiasis treneris Tabas Baldvinas sako, jog Lietuvos ir Libano dvikova bus ypatinga, nes abi šalis yra tiesiog išprotėjusios dėl krepšinio. When you coach a team like Lebanon and come to a world championships, it's a learning experience. You fight for wins and you celebrate them when you get them, but you can't lose sight of the fact that every game you have to educate yourself for future opportunities. And we've got a couple of very good lessons in this tournament, and I hope that we can use some of those lessons in tomorrow night's game. Hopefully both countries have very passionate following from their fans, and I'm sure that the expectations in Lithuania are that they have an easy win. The expectations in Lebanon are that we fight extremely hard, and if we can create a result from that effort, then that's what we want to do. But the passionate support of the fans of both countries is special, and I guess from that standpoint, it makes the game special, and you'll see two decent-sized crowds in the stands tomorrow night, and they'll be loudly following their team, and I think that'll help both teams. Well, Lithuania is also for us a big challenge, and we look up to that team. Hopefully we can, if not win, at least compete and give a good image for the Lebanese basketball. It's not going to be easy at all, but we're going to try our best, at least so we can finish this tournament with 2 wins. Ketvirtadienį vykusioje rinktinės treniruotėje apsilankė Lietuvos ambasadorius Turkijoje Darius Pranckevičius, o net ir traumuotas Simas Jasaitis pademonstravo, jog neprarado taiklumo ir gali pataikyti krepšį netgi sėdėdamas ant kėdės. Martynas Lapinskas ir Robertas Narmontas specialiai Delfi TV iš Izmyro.